Šiandien žiniose. Prezidentas Nausėda apie raudonasis linijas ir jų grėsmę. Vidaus reikalų ministerija siūlo už tarptautinių agresorių palaikymą pilietybę atimti iš visų dvigubų piliečių. Pernai šešėlinė ekonomika Baltijos šalyse plėtėsi tik Lietuvoje. Kauno dainų slėnis jau beveik pasirengęs jubiliejiniai dainų šventei. Raudonų linijų braižymas, kai kalbame apie Rusiją, greičiausiai kenkia mums patiems, įsitikinęs Lietuvos prezidentas. Raudonosios linijos yra iš tikrųjų problema ta prasme, kad patys kalbėdami apie tai, kad reikia sukurti strateginę dilemą Rusijai, mes pradedame atvirai deklaruoti savo vadinamasias raudonasias linijas ir tokiu būdu visiškai atsiviriame Rusijai ir tampame visiškai nuspėjami. Tai aš manau, kad strateginių dilemų kūrimas Rusijoje lygiai toks taip pat pateisinamas, kaip kad Rusija kelia ir kūrė strateginės dilemas mums. Ir aš galvoju, kuo mažiau mes tų raudonų linijų turėsime, tuo mažiau mes laiko prarasime, nes patirtis rodo, kad daugybė raudonų linijų mes jau buvome praeitie užsibrėžę, šiandien jos yra praeities reliktas, tų raudonųjų linijų nebėra. Ir skirtumas tik vienas, kad mes kol jas pagaliau ištrynėme, praėjo daug laiko, per tą laiką žuvo daugybė žmonių Ukrainoje, buvo sunaikinta daugybė technikos, pagaliau ir civilių žučių turime labai daug. Tai kartais man atrodo, kad tas raudonų linijų braižymas yra daugiau kažkoks tai psichologinis pratimas mums patiems, arba galbūt dėl politinių priežasčių negalint pranešti tiesioginė žinutė savo rinkėjams, yra lūkuriuojama, gaištamas laikas ir galiausiai pralaimi dėl to visi. Taip Lietuvos prezidentas kalbėjo po Bukarešto devyneto viršūnių susitikimo Rygoje. Prezidentas Nausėda pabrėžė, kad NATO sąjungininkai neturi remtis Rusijos braižomomis raudonosiomis linijomis dėl paramos Ukrainai. Taip pasak šalies vadovo, vakarus daro pernelyg nuspėjamus, o planuojant pagalbos veiksmus, strateginis nenuspėjamumas yra labai svarbus sėkmės faktorius. Prezidentas akcentavo, kad Lietuva rėmė ir kiek tik pajėgs ir toliau karinėmis priemonėmis rems Ukrainą. Bendra Lietuvos parama Ukrainai jau viršyje 1 milijardą eurų. Pusę šios paramos sudaro karinė parama. Planuojame kasmet Ukrainos rėmimui skirti 0,25% nuo savo BVP, kalbėjo šalies vadovas. Atsižvelgiant į geopolitinę situaciją ir kylančias naujas grėsmes, vidaus reikalų ministerija siūlo Lietuvos pilietybę atimti iš visų dvigubą pilietybę turinčių asmenų, jeigu jie palaiko agresorius, kelia grėsmę nacionaliniam saugumui. VRM parengė ir pateikė derinti atitinkamą pilietybės įstatymo pakeitimo projektą. Antivalstybinė veikla užsiimantis ir šalis agresorės palaikantis asmenys negali būti Lietuvos Respublikos piliečiais. Šiomis pataisomis valstybei suteikiami įrankiai ginti nacionalinio saugumo interesus, sakė pataisas inicijavusi vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė. Ministerijos teigimų siūlomais pakeitimais apribojamos galimybės grėsmę nacionaliniam saugumui keliantiems asmenims įgyti ar atkurti Lietuvos pilietybę, taip pat išplečiami pilietybės netekimo pagrindai. Trečiadienį paskelbtas nacionalinio transliuotojo tyrimas atskleidė, kad Lietuvos pilietybė yra atkūrę Rusijos kariuomenėje tarnaujantis asmenys, taip pat dirbantis šios šalies strateginėse įmonėse, dalyvaujantis politikoje. Pagal įstatymą teisę atkurti Lietuvos pilietybę turi asmenys iki sovietų okupacijos 1940 m. birželio 15 dieną turėjo šią pilietybę bei jų palikuonis. Baltijos valstybėse šešėlinė ekonomika 2023-aisiais dar labiau užsiplėtė tik Lietuvoje. Tuo tarpu Latvijoje ir Estijoje toliau traukiasi rodo Rygos aukštosios ekonomikos mokyklos nuo 2009-ųjų kasmet atliekamų tyrimų rezultatai. Didžiausias šešėlinės ekonomikos lyginamasis svoris regione pernai tapo Lietuvoje, mažiausias išliko Estijoje. Ataskaitoje pažymima, jog šis rodiklis Lietuvoje praėjusiais metais buvo didžiausias per visą tyrimų laikotarpį, o Lietuva pagal jį pirmą kartą aplenkė Latviją. Skelbiama, jog šešėlinės ekonomikos ir bendrojo vidaus produkto santykis Lietuvoje 2023 metais palyginti su 2022 padidėjo 0,6 procentinio punkto iki 26,4%. Latvijoje sumenko 3,6 punkto iki 22,9%, Estijoje nuo 18% iki 17,9%.
Naujausio tyrimo duomenys rodo, kad Lietuvoje praėjusiais metais vokeliuose mokamas darbo užmokestis sudarė didžiausią šešėlinės ekonomikos sudedamąją dalį – 35,5%. Nedeklaruotų pajamų dalis siekia 34,5%, nelegalaus darbo jėgos naudojimo – 30%. Latvijoje ir Estijoje svariausia šešėlinės ekonomikos dalis pernai sudarė taip pat darbo užmokestis vokeliuose. Visuomeniai pristatyta unikali Lietuvos inžinerijos kolegija, kuri kuriama Kauno technikos ir Kauno miškų ir aplinkos inžinerijos kolegijų pagrindu. Beje, reorganizavimo procesas neturės įtakos studentų priėmimui, jis vyks įprastai per bendrojo priėmimo sistemą. Nemuno krantinėje surengtame pristatymo renginyje pažymėta, jog labai tikslinga, kad inžinerija yra stiprinama būtent Kauno regione. Mat ir Investuok Lietuvoje ir kitos institucijos prognozuoja, kad būtent čia investicijos plėsis labiausiai ir čia inžinerijos stiprinimas bus strategiškai reikšmingas. Vyriausybė, stiprindama inžinerines studijas Kauno regione, planuoja investuoti 4 milijonus eurų į mokslo ir studijų infrastruktūros atnaujinimą ir potencialo stiprinimą. O didžiausias akcentas bus skiriamas elektronikos sričiai. Lietuvos inžinerijos kolegijos direktorės daktarės Linos Girdauskinės tvirtinimu naujai įkurta mokymo įstaiga sustiprins ir viso šalies inžinerinį sektorių. Lietuvos inžinerijos kolegija jau metus laiko kryptingai juda aktyviai, reikėtų sakyti, šitą kryptimį. Turime institucinį padalinį, kuris ieško užsakovų, dirba su galimais partneriais, su tyrimų kryptimis. Taip pat esame nusimatę savo strateginės kryptis, tai kaip ir minėjo gerbiamas viceministras, elektronika, statyba ir transportas. Esam nusimatę įsteigti visos šios reformos pasekoje 3 laboratorijas, tai elektronikos, išmanių statybos technologijų ir išmanių statybos medžiagų tyrimų laboratorijas. Tai šitoje vietoje tiek nusimatę planus infrastruktūriškai, tiek ir, žinoma, į investicijas į mūsų kolegas, dėstytojus, tyrėjus, kad galėtume aktyviai veikti ne tik Lietuvos, bet ir tarptautiniu mastu. Pasak Kauno miškų ir aplinkos inžinerijos kolegijos vadovo daktaro Remigijaus Bakio, kuriama kolegija atveria lengvesnį kelią į vykdomų studijų programų bei mokslinės veiklos plėtrą ir tolesnį vystymą. Kelias yra arba į viršų, arba čia tai reikia, tenka rinktis kelią į viršų. Šioje vietoje, man atrodo, kad turėtume šitą didelę kelionę dalinti į labai mažus žingsnius ir siekti artimiausių tikslų. Artimiausi tikslai tai yra stiprinti mūsų tyrėjų kolektyvos. Ne tik siekiant pritraukti naujus žmonės, bet ir efektyviau, geriau įdarbinant esančias mūsų komandas. Nes manau, kad mes tikrai nebūsim išskirtiniais pasaulyje ir mokyklos privalo judėti šitą linkmę. Kolegijos jos būtų ar taikomųjų mokslo universitetai ar patys universitetai. Mokslas ir tyrimai yra neatskiriama mūsų dalis ir taip turėtų išlikti toliau. Lietuva inžinerijos šalis 2030-ieji vizija atsirado prieš keletą metų, kai buvo išsakyta mintis, kad Lietuva jau bandė būti žalia, graži ir drasi, tačiau trūko dar kažko. Reikia daugiau ambicijos. Todėl ir nuspręsta, kad galime tapti inžinerijos šalimi, kur jau pačiame žodyje užkoduota – kūrėjas, kūrybingas žmogus. Inžinerinė pramonė sukuria 5% šalies BVP ir generuoja 20% eksporto. Su naujaja karta šie skaičiai turi augti, tam ir pasitarnaus. Nuo Liepos 1-osios duris atversinti Lietuvos inžinerijos kolegija. Rekonstrukcijos pabaiga pasitinkančiame Dainų slėnyje verda paskutinieji darbai. Naujai atgimusioje erdvėje istorinis renginys sukvies visą Lietuvą birželio 29-ąją. Būtent čia pažymėsime Lietuvos dainų šventę 100-metį ir jubiliejinę dainų dieną Kaune – miškais, kalnai žaliuoja.
Prieš kiek daugiau nei pusantrų metų pagaliau pradėta Dainų slėnio rekonstrukcija, kurios pradinė, bet negalutinė kaina skaičiuota, kad sieks beveik 7,5 milijono eurų, jau beveik baigta. Net ketvirtą kartą skelbtą konkursą laimėjo vilniečių bendrovė Infes. Tad nuogąstavimai, kad iš pagrindų atnaujinta sakrali miesto erdvė simboliškai visų savo grožiu, gali nespėti atsverti būtent per Lietuvos dainų šventės šimtmečio atidarymo renginį, nepasitvirtino. Veiksmas Dainų slėnio statybvietėje šiuo metu beveik visai baigtas, tvarkomos prieigos ir atliekami kai kurie smulkūs darbai. Vaizdingame slėnyje ažuolyno pašonėje įrengiami mažosios architektūros elementai bandomas apšvietimas. Žiūrovams įrengta amfiteatro tipo tribuna su naujai suformuotais suolais, naujai išlietas. Pagrindinės aikštės pagrindas su specialiai apdorota danga šokėjams. Po atlikėjų tribuna įrengtos papildomos erdvės, holas, persirengimo ir grimo kambariai, sanitariniai mazgai, pagalbinės patalpos, netoliese iškilo ir administracinis paviljonas su vieta bilietų kasoms. Vos tik bus nukelta statybų aikštelė juosinti tvora, ažuolyno galiūnų gretas, kurias pavasarį papildė pirmieji 200-mečio šventei skirti ažuolai, papildys ir trečiasis ilgamžis medis. Jis sodins dainų šventės kūrybinė komanda, tarp kurių yra žinoma chorvedė, jubiliejinės dainų šventės Kaune meno vadovė Danguolė Beinarytė ir režisierė Viktorija Streiča. Dainų slėnis senajame Kauno ažuolyne suprojektuotas ir įrengtas 1964-65 metais. Tuomet čia buvo pastatyta skulptūra jaunystė, aukuras, koplytstulpis ir vėliavų stiebai. Jie yra pripažinti vertingomis slėnio savybėmis ir rekonstrukcijos metu išsaugoti. Ketvirtadienio naktį kai kur vakariniuose rajonuose rytoj dieną vietomis numatomas trumpas lietus. Vėjas besikeičiančios krypties vakariniuose rajonuose pietvakarių 5-10 metrų per sekundę, temperatūra naktį 6-11 pajūryje 12-14, dieną 17-22 laipsniai šilumos. Rygoje nepastoviai debesuota, vakare palis, naktį apie 11, dieną iki 20 laipsnių šilumos. Nepastoviai debesuota ir Taline, čia nuo 12 iki 17 laipsnių. Varšuvoje debesuota, oro temperatūra nuo 8 iki 18 laipsnių šilumos. Kyve mažai debesuota, naktį bus apie 14, dieną iki 23 laipsnių šilumos.